Aš esu Matas ir aš esu iš Lietuvos. Mano projektas apie bites. Aš tyriau bičių įsigimimą iš normalios bičių šeimos į tranų šeimą. Taip pat sukūrėjau Bignostic prietaisą, kurio pagalba galima nustatyti bičių šeimos būsenas ir taip išvengti bičių mirties. Šis projektas yra svarbus, nes dabar pasaulyje labai daug miršta bičių nuo įvairių ligų ir įvairių virusų. Su mano prietaisų pagalba tai galima palengvinti bitininko darbą ir taip išgelbėti bites. Taip turiu prietaisą, kuris veikia. Ir dabar aš jį parodysiu.